mes sveikiname su jumis iš Panevėžio Kalnapilio arenos Aukštaitijos sostinėje didįjį ketvirtadienį. Mūsų šeimininkai Radzevičius poliklinė linija. Baldvinas gražiai išsaugo kamuolį aikštėje, Deividas Sirvytis priima perdavimą. Orelikas dar sykį Popovičiui, dar kartą tas pats rezultatas. Norimas klaidina Sirvytį, geras perdavimas Žiovinui Delorije. To nepadarė, tą padarė pavėlavęs. Ojojoj, Radzevičius kaip klysta, Baldvinas vagė kamuolį, greitas puolimas. Ir gražiai dalinasi kamuolį panevėžiečiai, Popovičius šokdina varžovą, pelno taškus. Panevėžiečiai turi šansą atitrūkti jau dvi ženklių skirtumų. Susitikimo pradžioje ten krenta Velička, Orelikas Popovičiui. Pro šalį tritaškis, Baldvino taiklumas, 0 iš 14, tritaškių, čia koks. 3 iš 4 ir 2 iš 2, nuo tada 1 iš 11 metimų iš žaidimo, tada pataikė savo Medlėt Kabelis. Echodo taškai. Echodas. Posteris labai kūrybingai suranda Martyną Echodą. Kai nėra Normanto, tikrai Mauleckas jaučiasi geriau aikštėje. Lipkevičius vėl kairė ranka ir vėl taškai. Šiek tiek į Vilniečiai. Pozicinėse bet Lietkabelio ataka. Prastas Valinsko. Silpnas perdavimas. Delorije. Džiavinas Delorije. Popovičius labai dažnai mėgsta būtent imituoti perdavimus. Bet iš ties to universalumo puolime komandai trūksta. Ne taip, kaip Vilniaus rytui. Kas pirmieji išlips iš šio sąstingio puolime. Orelikas lygina rezultatą. Panevėžiečiai bėga į greitą puolimą. Baldvinas Maldūnui. Koks griežtas blokas. Taiko Česinas Gorimas. 0 iš 5 šį vakar. Lipkevičius, gražus, į platus žingsniai, taškai. Dvitaškių buvo pataikę Rytas per du kelinius. Echodas iš kiek tolimesnės distancijos, tačiau tiksliai. Osteris neleido priimti kamuolį Sirvydžiui ir Popovičius. Sirvydžius trečią ketvirčio minutės. Echodas prieš Popovičių. Galino aukštų dvirtų. Ojojoj, nieko nesuplaudino Popovičius. 20 taškų per 12 sužaistų minučių. Olas palieka Valinską už nugaros ir pagaliau. Čanakas aiškina arbitram, jog už vaidybą turėtų būti nubausti. Vilniečiai, Fosterio perdavimas, Delorije iš viršaus. Baldvinas. Ne, užminė, atrodo, buvo linija, nežinau, ar tritaškį ar dvitaškį metė. Maldūnas, 2+1. Vilniaus sugrįžimo ant parketo. Vėl derinys, geras Orelikui, 3+1. Tikrai aukšta ryto pusėje šiuo metu. Fosteris iki galo, Fosterio 2 taškai ir vėl galėjo įstylėti. Sudėtingos padėties. Irgi Drižibėnas rodo saviškiam, jog nebereikia rengti atakos. 77-89.